Svarbu iš tikrųjų gana anksti pastebėti ir pasirinkti tą kelią, kuris yra labai tau artimas. Ne kažko neišsižadant ir gal atpažinti, kas tau tinka, nebandyti sekti tuo, ką tau bando primesti, o pasirinkti tai, kur tu jauti, kad tu esi geras, tau yra patogu, tau yra lengva. Tai kaip tu manai, Skaiste, pavyzdžiui, ar yra kažkokio apskritai būdų, kaip tą atpažinti, kaip rasti, pavyzdžiui, nesvarbu, čia net ne amžiai yra svarbu, ar jaunesniam, ar vyresniam amžiui, kaip atpažinti, tai ar yra kažkokių tai vidinių, nežinau, tokių slapukų, kurias reikėtų savo atsakyti ir tada galėtum kažkokį rasti atsakymą, į kurią pusę labiau linksti, į vieną ar į kitą. Atsakymas turbūt toksai, kad nėra trumpiausio kelio ir nėra vadinamai shortcuts. Kai tą supranti, tai kažkaip atsipalaiduoja labiau. Todėl, kad viską gyvenime to padiktuoja patirtis. Ir tai kiekvienas iš mūsų turi mes kažkokį vidinį, tą pojūtį, tokį žemėlapį, ką aš noriu, ką aš turėčiau daryti. Gal nereikia per daug prie to prisirišti, tokia per daug atsakinga, aš turėčiau, pradėti mėtytis tame. Bet jeigu išlieto pažingsniui, leidėsi klausyti save, ko tu iš tikrųjų nori, o tą gali padaryti turbūt su patirtim. Ir labai to pritarčiau, kad čia ne nuo amžiaus priklauso. Čia yra nuo tos patirties, kaip aš gerai jaučiuosi savo kūne ir kaip aš girdžiu save, nepriklauso nuo to, kas vyksta aplinkui. Man atrodo, kad tik tai, kai jaunesnio amžiaus žmonės, tai mums tiesiog atrodo įprasta. Na, tai aišku, jaunas dar ieško savęs, bet aš manau, kad lygiai taip pat savęs gali ieškoti žmogus bet kuriame amžiuje. Absoliučiai taip. Ir kuo labiau jis keičiasi ir jisai dabar, kaip madinga sakyti, sąmoningėja, bet tai yra tiesa, tai yra tiesiog savęs suvokimo praplėtimas, tai yra augimas, tai yra evoliucija. Tai jeigu tu evoliucionuoji, tu nesi užstrigęs, tu patiri daugiau gyvenimo arba leidi savo gyvenimą patirti kitaip, leidi ribas plėsti, eiti į užribį, ką aš mėgstu labai pasakyti, ir tu supranti, kad aš nesu tik vieno miesto gyventojas, aš nesu vienos šalies gyventojas. Čia pasakysiu perkeltinė prasme, kad aš esu daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau ir apie ką aš esu, tai yra toks, everlasting journey, kitaip tariant. Ir pirma mintis, kuris nušokau, pasižiūrėjau 3 kryžių kalną ir galvoju, aš niekada jo šito kampo nesu mačius. Ir čia ir tavo klausimas skamba, kaip tu manai, ar lengva pastebėti, galvoju, kaip pakyli atrodo, kažkur kitur atsiduri, leidi savo pabūti kitame taške, negu esi įpratęs. Tu iš visai kito kampo pamatai tą patį dalyką. Tu prieš to nei matei. Nėra vieno to kelio, nei teisingo, nei teisingo, jis tiesiog yra kažkoksai. Ir mes labai mėgsime su vyru, kai šnekam, kam, žvelgiant retrospektyviai, atrodo labai lengva, kad, tai čia taip ir buvo. O aš dažnai stengiuosi prisiminti, kai būna sunkus momentai ir galvoju, Skaiste, prisimink šitą momentą, kai buvo sunku iš jo priimti sprendimą. O dabar atsipalaiduok ir iš to atsipalaidavimas jam priimti sprendimą, bet prisimink, kai buvo sunku. Kad nebūtų baimės būti sunkume, nes iš kiekvienos situacijos tu rasi sprendimą. Tai aš noriu sakyti, o kaip nebijoti? Nes aš manau, kad žmonės, čia mano yra asmeninė nuomonė, aš manau, kad jie daug dažniau gyvenime daug ką pakeistų, bet dažniausiai jos stabdo baimę. Nes jeigu atrodo, kad jau vieną dalyką pasirinkai, viskas, baigiau, nežinau. Ten informatika, reiškia, turi būti informatikas. Ir kaip aš dabar staiga galiu sugalvoti, kad aš noriu būti, nežinau, kirpėjas. Nes čia atrodo visiškai kardinaliai skirtingi dalykai. Kaip į mane visi žiūrės. Arba ten, nežinau, pradžioje norėjai būti dailininkas, o paskui matai, kad tavo pašaukimas, nežinau, virtuvėje kepti pyragus, pyragėlius ir taip toliau. Ir tau tas puikiai sekasi, maistas be proto skanus, visi alpsta nuo to, kokie skanus. O tarkim, kažkur prieš tai neradai savęs. Žmonės bijo, ką pagalvos kiti, ką pasakys kiti, kaip kiti tau tiesiog primes kažkokius dalykus, kad tu juk mokysi, tai kodėl tu čia dabar nuėjai kažkur ten, kur savo mokslų negali panaudoti, kaip su tom baimėm susitvarkyti? Tai čia yra atsakymas, jeigu gyvenimą gyventi būtų lengva, tai everybody would be great at it. Bet gyvenimas tuo ir yra, kad nėra tų nei tiesioginių atsakymų, nei vieno atsakymo vienam čia vienareikšmiškai. Yra galbūt kažkokie tokie dėsniai arba principai, kurios vis labiau taip pajuntam. Aš sakyčiau visada tos, kurios viduje žmogus jaučia, tai yra teisingi. Ir yra kertiniai, yra kiti dalykai, kurie keičiasi. Bet nuo to triukšmo, kurį galima pavadinti triukšmu, dalis informacijos ir dalis to lauko yra tikrai tik triukšmas. Ir kuo anksčiau tą įsivardinsi, tuo yra geriau.
dalis yra mūsų santykiai ir tai nėra triukšmas, tai yra mūsų patirtis, per kurias mes turim praeiti. O kaip mes per jas pereinam? Čia yra didysis tas mokslas, yra kiekvienos dienos mokslas ir jame nėra nei kažkokių tai pažymio, nei kažkokio apdovanojimo gale, nei tai yra lenktynės, kuriuose tu turi kažkaip geriau, negu tu gali pasirodyti. Ir kai žmogus tą pajus ir leis savo būti tame, jam pasidarys lengviau ir keistis jam taps lengviau. Nes kaip ir anakart kalbėjom, tu pasirinkdama nuoširdžiai, išgirsdama savęs, nes tu buvai stipri iš tikrųjų visą laiką savyje, ir tas labai aiškiai matosi ir jaučiasi. O peržiūrėjus tavo raktus, tai tas dar labiau žinai įtvirtina. Bet neturėdama tam tikras labai stiprybės ir tai, kai susiduriam su sociumu, kai susiduriam su išoriniais kažkokiais tais rodikliais, mes jaučiam spaudimą. Viena vertus mūsų spaudimas augina, nes kaip ir augalas vakar su draugų šeimina kalbėjom, sako, kaip be spaudimo, kaip be sunkesnių sąlygų. Taigi net augalas, jeigu mes paimam kažkokią egzotinį augalą namuose ir mes jo labai norim, mes jį turim purtit, kad jisai jaustųsi, tarytum jį, jis turi pasipriešinti vėjui, jis turi išmokti lankstumo, jis turi paaugti, jis turi turėti stimulo, patobulėti, revoliucionuoti. Lygiai tas pats yra žmogui. Bet kaip mes perinam, su kokiu požiūriu per dalykus, vadinu, čia priklauso, ar mes save kankiname. Ir tai yra mums toks iššūkis, kurį mes vis labiau slegia prie žemės ir mes tai jaučiam savo fizinių kūnų ir lygos ir visi kiti dalykai ir tai mūsų emociškai labai išsunkia. Tai sumažina pasitikėjimą savim. Ką reiškia sumažina pasitikėjimą savim? Tu mažiau leidi savo jausti savim. Tu užsidarai ir toks, žinai, aš būsiu saugesnis, kai manęs nematys. Nu, toks. Pasislėpė. Nes man tai padės išgyventi. Tai va, mes, kadangi aną kartą kalbėjome labiau apie mano pasirinkimą ir ateimą ten, kur aš esu, o man atrodo, kad ir man visą laiką buvo labai įdomu, pavyzdžiui, tavęs paklausti, kaip tu atsidūrei ten, kur tu atsidūrei, nes tu irgi gyvenime veikiai skirtingus dalykus, bet jie visi buvo labai įdomus, tikrai skirtingi nuo iki ir atvedė prie to, nu, žodžiu, tavo kelias buvo toks sunkesnis, ne iš karto žinojai turbūt, kur tu jautiesi gerai. Jo, labai ačiū už klausimą. Pagarba kelioniai gaunas. Iš tikrųjų, tai galbūt gan ir juokinga situacija, nes viena vertus aš iškart kaip ir žinojau, nuo ko aš pradėsiu. Nes aš prisimenu 7 klasėje dariau namų darbus, aš labiau gyvenau galbūt su seneliais negu su tėvais. Ir daugiau tokio buvo laiko su savim nuolatinio, toks pats su savim augimas, su šiek tiek to pagalba iš šono, bet tokia, nu, per gražų tokį kaip ir atstumą, tartum, tu augi pats, žinai. Ir ruošiau namų darbus 7 klasėje ir aš pajutau, kaip man kyla baimė, net ir ne tai, kad dabar, ką vadinu, galbūt panika, bet aš niekada nesiaugindavau savyje jausmą iki kažkokio perteklinio hiper. Nu, aš kažkaip pradėdavau tarti su savim. Tai ta tokia vidinio aš, santykių su vidinio aš visą laiką turėjau labai labai stiprų. Tikrai. Ir supratau, kad ne visi jį turi ir tą irgi patyriau arba supratau pakankamai anksti, bet lygiai taip pat suvokiau, kad tai yra kažkokia stiprybė labai didelė ir aš vis labai tą atsiremdavau. Ir kai pajutau tą baimę, kuri mane vis augo, aš galvoju 7 klasėje, aš jau pradėjau bijoti abitūros egzaminų. Nu, va toks buvo. Nes tai buvo toks didelis kažkoks lūkestis savo, kad aš, va, kaip ir su tam kalbėjom, kad tu turi pareigą, tu privalai, nėra kito varianto, tu tik privalai. Ir geriausiai. Padaryti geriausiai, nes tarytum nuo to priklauso visas tavo gyvenimas, kažkoks toksai, žinai, tokia iliuzija. Ir kadangi buvau prisėmus, jutau taip, kad aš esu prisėmus atsakomybę už save, ne va, tai žinai, anksti. Pajutau, kad man tokia baimė labai stiprėjo ir tą pat akimirką aš savo gerai skės nusprendžiau, ką tu nori studijuoti gyvenime. Bet tartum, va tas sprendimas, tau iškart duoda tokį stimulą, va čia dabar susiplaunam, čia dabar darom ir aiškiai kryptis ir tu nei panikas ir nei baimės, o tu konkretų tikslą turi. Ir pakėliau akis, rašiau matematikos darbus, važiuoju tokį beržą kieme, žinai, nuo vaikystės, kuris ten stovėjo prie smalos kupsto. Ir man toks tai teisė arba tarptautiniai santykiai. Ir toliau, žinai. Ir man prieš akis, tą pat akimirką, man prabėgo, kaip aš dirbu su rūbais, kaip aš kažką darau, kaip su manim žmonės šnekasi ir kad yra labai geras jausmas. Ir aš taip nusprendžiau, kas čia per nesąmonė iš vis. Tartum, va toks labai įdomus buvo gyvenimo momentas, kai man tarytum davė patirti mano pačios ateitį, aš tuo metu dar nesupratau.
Ir aš tuo pat metu tenai iš protų visiškai atmetinėjau kažkokį čia. Bet tu aiškiai taip prisimeni, ar ne? Tai buvo kaip sekundės, kaip prabėga kaip keletą metų. Realiai prabėgo man prieš akis kokie 5 mano būsimo gyvenimo etapo metai. Ir aš tą labai prisiminiau, kai buvo pasirinkimas vėliau pradėti tą etapą. Ir taip nusijuokiau. Bet žodžiu, nusprendžiau į teisę ir teisę aš ir iš to ir studijavau ir labai anksti pradėjau dirbti tą darbą. Ir supratau, kad aš visiškai tenai netinku. Nei aš tinku tiem žmonėm, nei jie man tinka su visą pagarbą. Kad aš jiems tikrai neatnešiu jokios naudos ir jie man neatneša tos naudos, kurios aš norėčiau gyvenime. Ir prisimenu tą sėdėjau ir dar taip labai gal esu keliam žmonėms sakius, taip kažkaip nemaloniai. Pasižiūrėjau, galvoju, aš nenoriu šitaip gyventi gyvenimą. Ta prasme, kad tu sėdi labai anksti, nuostabioji advokatų kontora, jinai puikiai yra žinoma, žmonės ten yra puikus, bet aš tiesiog pažiūrėjau, galvoju, aš tikrai visiškai netinku ir aš tikrai nenoriu tokio gyvenimo. Čia keisi, taigi tokia specialybė. Ir iš tikrųjų ir studijos ir visi kiti dalykai, į doktorantūrą gavau pakvietimus iš puikiausiai dėstytojų, netgi atskirai buvo pasikvietę ar kalbinę, kad būtinai eik ir ta prasme net nesvarstyk neiti. Ir aš vėlgi labai sąžiningai. Taip, dėl statuso, dėl kitų dalykų tai skambėjo labai gražiai, žinau žmonių, kurie tai darė ir aš linkiu jam tikrai sėkmės ir tikiuosi, kad užpildys. Būna, kad tu tame kelyje atrandi džiaugsmą. Bet aš tą akimirką pajutau, kad aš negaliu meluoti. Man tai neužpildys mano gyvenimą. Tam reikės labai daug pastangų iš tikrųjų, jeigu taip nuoširdžiai, gerai, jeigu nori kokybiškai. O vat, kad tam būtų motyvacija, kad aš iš to jaučiau, kad mane tai kažko gino nebuvo. Tai tiesiog reikia tada nereikia vaidinti, reikia užleisti vietą tam žmogui, kuris yra iš tikrųjų pasiruošęs tą daryti. O kaip, pavyzdžiui, tavo aplinkos ratas sutiko, vis tiek, kaip suprantu, viską tu labai aiškiai gerai prisimeni, buvo, va taip kaip ir galvojai, kad gal kažkas nesupras, ar visi labai priėmė, kad labai geras tavo sprendimas ir mes tave palaikom, ką tu be nuspręstum toliau bedaryti? Išėjo toks variantas, kad iš tikrųjų mane nustebino, nes kai aš išėjau ir iš tam tikrų darbų, tai reiškia, kad aš pasitraukiu, aš nebetęsiu ten karjeros, nes natūrali tokia seka. Sakė, žinai, kad ir ką tu darysi, man atvisi, kad ir ką tu darysi, tu mokėsi savim pasirūpinti ir tu padarysi viską gerai. Ir man to užteko. Man puikiai sekėsi ir su dėstytojais, ir su tais, su kuriais sudėtinga kitiems buvo sutarti, man sekėsi puikiausiai. Ir aš tai priėmiau tokį irgi, kaip įvertinimą, kaip patvirtinimą, kad tu nesi čia per jėgą, žinai, arba kažkokios įsikinkės savo svajonės. Bet buvo iš tiesų gyvenimo kryžkelės vėl toks pajutimas, tai ar ten. Ir pajutau, kad ne tenai, o kas tada? Žinai, taip, tai buvo natūrali seka, kažkokie tokie darbai. Buvo prieš svarstant ir jau tiesiog buvau gavus pasiūlymą vėlgi kaip ir dirbti teisę, šiek tiek kitą formą. Tai buvo teisingumo labiau ministerijoje su saugimo galimybėmis, kur ruošti vėliau. Ir aš vėlgi vidinis mano balsas buvo, kai buvo laimėtas konkursas ir taip toliau, ir man vidinis balsas sako, Skaiste, nesakyk dar taip. Tas vidinis balsas galbūt man, tokia galbūt šiek tiek kaip ir dovana buvo įdėta, kad jis man ne tik tai buvo balsas, man buvo leisti ir pamatyti kai kurios dalykus, arba leisti turbūt tokį iš užribio ir nešnekant, kad tam tikra ta sensorika, jinai kažkaip suveikdavo ir galvoju, aha, gyvenimas vis dėlto kitaip gali dėliotis ir sprendimai jie nebūtinai turi būti tik tai iš proto priimami, kad ir kaip tai atrodo pragmatiškai vėliau. Nes tu gyveni pragmatišką gyvenimą ir dirbi ten ir vadovo darbą ir panašiai, bet daug kur labai vadovausi būtent vidiniu balsu. Ta vidinė pajauta, tai yra taip ar ne. Tai ypatingai, kai dalykai, pavyzdžiui, įsibėgėja. Tai neatrodo, va čia rankos paspaudimai darybos ir tik, ir daug kas turbūt sakyti, ai čia nesąmonė, nekreip dėmesį. Ir gyvenimas pasisuka kitą eigą. Šiuo atveju išgirdau ir man gavosi žymiai geresnis variantas. Tiek finansiškai, tiek visom prasmėm ten augimo. Kol vėl pajutau, kad nebe mano. Ir kažkaip taip natūraliai, paraleliai mano gyvenimą įžengė žmogus. Tai yra mano žmogus, su kuriuo mes esam sukūrę šeimą. Ir natūraliai pasibaigė nas ciklas kažkoksai tai, ir be jokio kažkokio liūdesio. Ir mes pradėjom bendrą ciklą, kaip mes juokėmės kartu startavom nuo nepatogiausių dalykų, žinai, ne nuo to patogaus buitinio, čia laksim ir taip toliau, nuo kartu darom verslą, kuo daugiau kliučių, bet vidinės buvo toksai kažkokia pajauta, kad taip reikia daryti. Dar nežinai dėl ko, bet ir gal tu nori kažką daryti. Ir man prieš akis prabėgo tas mano pajaustas, išmatytas kažkada vaikystėje. Ir tai buvo nuostabu, nes aš per tą veiklą, aš nieko bendro su mada neturėjau, absoliučiai. Bet man toks buvo, nes man uždavė tartum išklausimą,
ar tu norėtum, ar tu galėtum, tai buvo mano sena svajonė, tai buvo mano žmogus pasakyti žodžiai. Sako, aš norėčiau tokia kaip sukurti grupę dalykų ir vienas iš tų būtų tai yra tęsiant savo šeimos tradicijas, kurias kažkada prosinis darė ir jis labai gerbė. Ir man tai nuskambėjo, aš galiu. Nes pas mane pirma linija kaip ir pas tave, mes iš nieko sukuriam kažką. Ir jeigu tu nelabai galvoji, tiesiog pajutimė, bet susikoncentruoji, padarai, kažkaip kaunasi, išeina. Ir žmonės atliepia, jau po mėnesio atėjo oficialės tuometinė komanda, kuri šiaip labai tokia respektabiliai, labai išieškodavo, jiems labai rūpėdavo. Ir jie sako, tai ką jūs darot, mums patinka? Sakau, mes dar nieko nespėjom padaryti. Ne, jau patinka. Mums patinka, kas jūs esat, ką jūs darot. Pakalbėkime apie tai. Ir aš pradžiu labai nejaukiai jaučiausi, sakau, ką čia pasakomas. Tai buvo nuostabus pokalbis, aš dėkinga esu labai už tą straipsnį. Ir po kurio sekė žmonės, patys nuostabiausi, kurie tiesiog praeidavo pro parduotuvės lenčius. Pas mus bijau net būtų dažniausiai kabėdavo kortelė uždaryta. Ir vis tiek ateidavo žmonės. Labai, nes pagal išankstinius išsirašymus tiesiog, nes norėdavo asmeninį dėmesį ir tiesiog labai dažnai tai būdavo pokalbis. Tai va, pokalbis ir išaugo labai gražios draugystės, santykiai šiol su klientais turime bendravimą, kai jau tos veiklos net nebetęsiam. Viskas būdavo kažkaip į ką kitą, ne tik apie paprastą kažkokį subjektą. Tai tapdavo pabuvimu, bet apie ką mes nakar kalbėjom. Pabuvimas. O kaip tu jauteisi tada vis tiek, kaip pati minėjai, kad tai buvo sritis, kuri visiškai tau nauja, tu buvai visai iš kitos srities, ar to pasitikėjimo tokio netrūko ir vis tiek, čia vėl skaityk, vėl nuo nulio reikia. Ir žinių, ir viso kito. Kas tave vedė į priekį? Ar tik tai tas vidinis toks jausmas, ar buvo dar kažkas, kas tau leido taip drąsiai pasitikėti savim? Aš manau, kad vėlgi visgi vidinis jausmas, nes jeigu būčiau, kad aš visiškai negaliu to daryti, aš nebūčiau pajutus, kad aš galiu atliepti tam žmogui jo tą pasufleruotą svajonę arba mintį, bet ir nebuvo taip, kad aš iš anksto tikrai tiksliai žinau, kaip aš čia ką darysiu. Man pavadinimas ir logo tiesiog atėjo, va taip. Aš patau, dėliojasi. Radau žmogų, kuris įdėlioja visą tą. Ir tas logo, ir tie visi daugam labai atliepė, jautė, kaip gražu, žinai, arba kažkokia simbolika. Jis tiesiog va taip atėjo. Taip, tai buvo su pagarba tai vietai, tam pačiam pastatui, aš ieškojau, kad tai būtų, bandžiau išjausti, kitaip tariant. Ir tai liko, ar tą pajuto kiti. Daug tokių dalykų vis dėlto aš stengiausi atsiremti į vidinį išjautimą, nes aš žinau, kad pas mane logika yra labai stipri, jinai visą laiką paims ir toliau vadelės ir darys, kai reikės. Bet va tą momentą kaip tik atsilošti ir išjausti, aš žinodavau, kaip tai yra svarbu. Ir kad kertiniais momentais, baisukų, tai yra būtent tas dalykas, kuris padeda. Vėliau protai veiklinti ir kad jisai tau ne balionėlių ten kabančių, bet tu realiai galėtum tą tik realų gyvenimą, bet kokybišką. O kokybiškas tai reiškia visai savo pajutimais eiti per tai. Ir nebijoti priminėti sprendimų ir daryti, nes tu gali savo talentus pajausti tenai, kur iš proto nebūtum sugalvojęs. Tai nereiškia, kad viską reikia. Bet tu neturėsi vidinio pajutimo viskam, bus kažkokie konkretūs dalykai, kuriuos tu pajausi trauką arba atlikimą. Pavyzdžiui, man buvo svarbu padėti, pagelbėti, sukurti. Aš pajutau, kaip mane estetika traukia paskutinius dar porą metų namdarbę dirbant. Kad... Ir dabar esam ten, kur esam. Kaip atėjo šita tavo veikla į gyvenimą? Natūraliai, dar vyko tuo metu, kaip ir HOF, aš šitaip trumpiniu vadinu, buvusi veikla, ta kūrybinė estetinė, kurioje save labai aiškitų, kad tai yra estetika, ir man tas labai buvo polikis, labai patiko. Ir lygiai taip pat pajutau, kai pradeda gesti mano noras tame būti, motyvacija. Nes kaip tu sakai, kaip sugalvoji, man tiesiog lengvai sekėsi dalykai tame etape, va toje srityje. Man labai lengvai sekėsi. Jeigu kažkas jam turėdavo ruoštis, kam daryti, aš kar matydavau viziją kažkokio dalyko, taip fotosesija, va taip rūbas, va taip. Dabar aš norėdama, taip aš turėčiau pasistengti padaryti, aš jau nebesu tame. Tada man buvo tiesiog toks polikis ir aš jutau, kur mane neša ir aš tam atliepiau. Ir aš stengiausi to mėgautis. Tai tikrai nebuvo lengva, nes finansiškai tai nėra apsimokantis dalykas. Bet aš tada dariau iš tų, pavyzdžiui, paskatų, kad norėjau kurti geriau negu kiti daro. Gerai, ne tai, kad konkuravimas, kad geriau, bet kitaip. Jeigu darom, pavyzdžiui, ir klientai ateidavo tokie, kad, visokius sušūkius, sukurk man tai, padaryk tai. Ir atrodo krūva, jie gali nueiti į brangiausias parduotuvės ir taip toliau, bet jie ateidavo po rekomendaciją. Ir sakydavo, aš nežinau, ką tu čia darai, bet tave labai rekomendavo. Ir aš manau, kad tas rekomendavimas buvo dėl to, kad labiau ryšys užsimegzdavo, kad mes tiesiog galėdom labai atvirai pasikalbėti ir tiesiog pasitikėjimas. Ir ten vėlai vakare galėdavo parašyti ryte ir tokius, tikrai ryšys toksai atsirasdavo. Su žmonėm, kurie ten
drąsiai važinėja su vairuotojais ir, žinai, gali bet kur, ten asmeniškai Zenijos ir Brunello Kučinėlėms. Tai atvažiuoti į Stepono gatvę, žinai, nežinoma nišinimą to ženkliuką, bet kai būdavo nevardant ženkliuko, o pas tave atvažiuoja dėl to, kad tave rekomendavo artimas draugas ir dėl to, kad ten yra kažkas kito truputėlį. Tai va tik iš šiol tas ryšys toks labai gražus liko ir su daug kuo. Ir nemaža ta dalis atėjo kaip klientai naujai veiklą. Ta, kad tu dabar paklausi. Tai va kažkaip ta vidinė pajauta turbūt vedė. Šitas pajutimas, kad atėjo naujas etapas, jis atėjo dar tada, kai aš nežinau, kas tai bus. Bet atėjus, aišku, kaip dauguma moterų pasakys, gimus vaikui. Kodėl dauguma moterų taip pat ir, nes jos labai išsivalo. Tuo metu, kai yra dėmesys vaikui, tu išsivalai nuo daugybės dalykų, kuriuos tu buvai įpratęs daryti. Ten yra atsakomybės ir buvimas kažkoje konkrečioje veikloje su įprastais, su tavo rūpestį tenai perkeli. Kai atsiranda vaikas, tas dėmesys eina į vaiką, į augimo procesus ir įsigilinimą ir savęs kaip naujo žmogaus, nes tu tampi kitų žmogum, tikrai taip yra, pažinimu, nes tu turi įsijaukinti tame. Tai pažinti save ir kas tau patogu, nepatogu, kiek tu turi energijos tam, ką tu nori daryti, kas tau sekasi. Ir staiga pajunta, kad tu atsitrauki nuo to, tavęs jau nebemotyvuoja daryti kai kurie dalykai. Ir tai tikrai nėra lengva, tai yra nepaprastai dideli iššūkiai. Šitas ieškojimo savęs etapas labai dažnai tikrai galėčiau pavadinti void. Tai va ta tokia kaip ir tuštuma, ar ne? Supranti, kad likanoju nebegaliu, o kas kitas? Vėl iš naujo, vėl nuo nulio. Taip, ir vėl, ir tada, žinai, tai tikrai nebuvo lengvas etapas, bet aš vėl tada nueidavau tikrai į save ir klausdavau, tai kas, ką, sufleruok, apie ką, kaip, tai va, kaip. Suprantu, kad šitas etapas ir dabar konkrečiam žmogui ir jo augimo etapui, bet tuo pačiu tu turi po truputėlį paleidęs tam tikrus dalykus, išsigryninęs save dabar, ar ne, atpažinti. Kurį laiką tam tikrai nebuvo energijos, bet buvo labai aiškiai idėja, kad tai buvo kažkas su intuicija ir su logika. Skamba, suprantu, kažkas. Apie nieką ir apie kažką. Bet tikrai aš išlipu vieną rytą iš lovos ir tai bus intuicija ir logika. Nu, iš esmės aš apie tai ir esu ir buvau visą gyvenimą, kad ir ką aš daryčiau. Tai nešios labai ilgai tą mintį ir galvoju, tai o kas apie ką tai, kokią tai formą, nes norisi tarytum įforminti. Ir vis tiek reikėjo paleisti, nes neatėjo niekas greitai. Kol galiausiai ir tiesiog ir netiesiogiai mane susirado labiau pat tas dalykas, aš jį netikėtai išgirdau, bet toks pajutau, kad yra kažkokia dalis tiesos iš didžiosios raidės, žinai, tame. Ir man verta pasigilinti tai. Ir aš galvoju, čia pasigilinsiu, sakykim, kalbant apie džinkys ir genų raktus. Vartė mamai, dar man visą laiką tai būdavo, tai mam kažkam savam ratui, nu toks, nes labai dažnai ateidavo žato patarimo, kažkokią paklausą, aš buvau įpratus patart ten ar panašiai. Ir galvoju, gal įdomu, nes tai padės kažkam. Tada palaukti ir pačiai reikia pasitobulinti, ar ne, nereikia čia dėmesio, nežinau, kai aš turiu trečią liniją, tai yra tas dėmesys nuo savęs nukreipimas į kitą, bet tai palauk darbą ir su savimi reikės likti, pradėkim nuo to. Irgi. Ir tada iš šono, iš paskatos aš turėjau, kai apsisprendžiau, kad tai yra apie intuiciją ir logiką ir vadinasi, apie tą reikia kalbėti kažkaip suvokiamai žmonėm. Pradėjau mokytis tam tikrų dalykų. Tokia akademija Amerikoje buvo. Kalbėdama ir užbaigdama tą temą su savo, mentorą galima pavadinti tuo momentu. Sakau, ar dar yra žinutė, ar dar yra, ką aš turėčiau išgirsti, ar dar yra kažką aš turiu padaryti. Ir man sako, I've got a message for you. It's not for me, but I'm just passing it through. Sako, the project that you've been carrying in your mind. Už tuo metu kaip tik pradėjau galvoti apie gal. Aš turėčiau daryti sesiją su žmonėmis ir galbūt tai yra ta genų raktų, ta metodika yra ta būdas, kaip pradėti tą pokalbį. Nebūtinai tai bus tik apie tai, bet tai yra kažkas, kaip susiveda, kad žmogui būtų aišku, tai būtų apie jį ir tale mes einam, kaip jau banguojas, kaip tas kleidžiasi per jį patį. Tai sako, the project that you've been carrying, ir aš sakau, take a leap. Aš sakau, aš dar tik pradėjau iš jūs domėti, bet man viduj buvo labai aišku, daryk tai, kalbėk, daryk susitikimus su žmonėm, daryk tai kitiem. O mano protas, sakau, ta prasme, tu čia pati ką tik, apskritai ką tik, kažkur išgirdai apie tai, man tai labai stipriai surezonavo. Ir aš tai pajutau, kad man lengvai tai einasi. Man tai yra sava, man tai yra suvokiama.
Ir tai yra kaip mano kažkokia tąsa, kai buvo, vat lengva, sakykim, tą daryti. Ir aš galvoju, pasipačiau, gerai, sakau, pradėsiu, bet jeigu ką, sakau, tu kalta. Taip pajokavo, sako, žinai. Ne, sako, tai kaip. Ir aš išdrįsau tą patį vakarą parašyti tiesiog gražią žinutę viešai, nes tai nėra lengva apie šitus dalykus, kai tau tai yra sava, bet daugumai žmonių kitų tai yra labai užribis, labai nesuvokiama galbūt, arba galbūt ne tik atsvetima ir reikia labai gerbti laisvos valios principą, kurį turi kiekvienas subjektas, individas. Neužmėtinėti nei per anksti, nei kažko ir pagalvoju, tai aš savo paskyrą tiesiog įdedu gražią žinutę, kad aš pradedu naują etapą. Ir tiesiog, kai bus, tai bus toks apsinuoginimo momentas, žinai. Ir man buvo nuspūta, atliepimas į tai buvo. Sureagavo. Taip, iškart, žmogus iškart užsisakė sesiją. Vienas galvo, oha, čia geras ženklas, žinai, nuostabi stipri moteris. Jis sako, aš apie šitą dalyką tai aš girdėjau prieš 10 metų. Bet tiesiog sako, man taip atsidariau, pagalvojau, užmiršau, palikau, tu parašai ir man sako, taip stipriai nuvilnijo, padaryk man. Gerai, sakučiau su tais lūkesčiais ir ką. Ir neseniai mane tas žmogus aplankė. Ir man tai buvo labai simboliškai, atvažiavo iš Rygos, aplankė ir sakau, man čia yra labai simbolinis susitikimas, jis yra pats pirmas žmogus, kuriam kaip jau veikla ar ne, kažkaip taip jau formaliai ir labai gražus pasivaikščiojimas, pokalbis buvo. Ir tokia tąsa tartum 2 metų ciklas dabar prasideda. Ir prieš gimtadienį lygiai taip pat žinutės, skambučiai, kurie susiję žmonių, su kuriais mes praėjom tas sesijas, kokie tai buvo atliepimai, kas buvo pasakyta. Man tai buvo nuostabu. Kaip aš jaučiu, kad tu esi savo kelyje, kad tu darai tai, ką tu turi daryti. Vienas pirmų žmonių, kurie tai pasakė, buvo mano mama. Tai čia man buvo kažkas tokio tikrai. Ir prisimenu, ir net tai nebuvo gimtadienė, nebuvo kažkokia tai forma, bet tai buvo, sako, tiesiog vieną dieną, sako, kokia aš esu tau dėkinga, kad tu darai tai, ką tu darai. O kaip tu galvoji, pavyzdžiui, prieš daugybę metų, kai nusprendei stoti į teisę, ar tada tu galėjai iš karto to keliu, kurio dabar yra, ar tiesiog turėjo taip natūraliai susidėlioti etapai, kad tu ateitum iki dabar, iki kur atėjai? Vienareikšmiškai ne, kaip sakau, dėl ko patirtis ir turi būti. Apskritai, kai manęs kažkas paklausė ir taip atvirai, dabar stengiuosi ir kuo atviriau būti. Aš turėjau dalį savo, ne tik kad gebėjimą, arba kažkas uždaryti mokyklos laikotarpį. Tais momentais, kai man labai reikėdavo, tai įsijungdavo. Tas kaip ir pamatai, žinai, tartum duoda kažką suvokti daugiau, negu kad tu pirštais gali pačiupinti. Bet tam, kad galėčiau, tai įsijungdavo, galiu pasakyti, kada. Man tai labiausiai įsijungdavo, kai ir būdavo mano asmeniniai santykiai. Aš turėjau labai didelę apsaugą asmeniniuose santykiuose. Aš labai anksti pajutdavau, kad santykius, man būdavo parodoma, kad mes išsiskirsim su žmogum. Ir, jo, toks. Aš taip vis klausau ir žinai, kartais visi, kai žmonės bendrauja, bet artimam rate ir pafantazuoja, sako, kokią norėtum daryti supergalę. Tai va tavo pasakojimo klausydama, aš galvoju, bet tu turi supergalę. Mes ją visi turim, bet aš ją anksti pajutau. Tu pajutai ją. Aš reiškia, dar nežinau savo supergalios, dar esu paieškose, tikiuosi man ir kažkokia yra, bet tavęs klausant, tu tikrai turi turbūt tą supergalę kažkaip numatyti, tą ateitį kažkiek, kaip tai beskambėtų galbūt net nelabai įtikimai, bet kažkokią turbūt reiškia, tu ją gali numatyti. Aš manau, kad ją nemaža dalis žmonių turi, bet jos arba bijo, tai yra atvirumas, tai yra ne baimė. Aš turėjau labai visą laiką santykių su savim vidiniu, aš labai stipru. Ir aš per tą stiprumą ir pasitikėjimą savim nebijojama būti savo tam vadinamai core stability, apie kurios dažnai nešneku. Dėl to man per džinkys, kai šneka, man yra artima savo, nes aš ir taip tam tikrus dalykus jutau. Kai aš buvau tai uždariusi, buvau nuo to susikus, tada būdavo iššūkiai. Tada aš buvau toks labai konkuruojantis žmogus su visiems ir kaip yra toks raktas vadinamasis discernment ir discord. Tai yra atsijungimas nuo visų. Aš labai ilgą laiką gyvenau tarytum tam, vos ne kaip išgyvenimo principė. Nes kai jauti, daug ką, kaip sakyt, matai jauti ir ne tai, kad, tokie kertiniai dalykai netinka, tai dėl to ir būdavo. Gal kiti nesupranta, kodėl, bet tu išeini pasitraukti, nes tiesiog. Tai kaip ir apie tos santykius, tu pamatai, tai nėra lengva, nes tai ištinka, tartum netikėtai. Tau duodama, kad tu pajunti, kad tu išsiskirsi žmogų, tu nebūsi to. Ir ką tu grįžti į kambarį ir... Ir nesakysi dabar viskas baigta, nes aš pamačiau. Bet, aš to nesakydavau, aš tą pamačiau, bet mane viskas pasikeisdavo po to momento. Paskutinis buvo, kaip daug aš šneka, 2012 metus, kas ten
Aš tikrai realiai 2012 metais, kai važiavau automobiliu iš darbo namo, kuris pas mane viskas buvo puikiausiai, darbas nuo automobilio, viskas buvo labai gerai. Atrodo, jeigu taip iš tos tvarkingos situacijos, kur ten sakai tėveliai ir visi kiti patenkinti laimingi, ir jau čia problemų tai nėra, žinai. Ir aš važiuoju ir man tiesiog atėjo mintis, Skaistė, tu ne tą turi daryti. Ir mane toks perėjo ir visiškai pasikeitė būsena. Tartu man viskas ne tai, kad nebetinka. Ir jinai tokia natūrali. Ir aš bandžiuoju vėl kaip taką ar kažkada nusipurtyti. Kažkaip per nesąmonę, visiškai nesąmonę. Ir jinai grįžo ir jinai tapo visiškai tavo natūralia būsena. Ir ta prasme, ir staiga per akimirką, tartum tave iš vienos vietos paėmė ir įsodino į kitą ir tu nebesi tu. Kaip tą paaiškinti, žinai. Ir aš grįžtu namo ir aš suprantu, kad viskas, aš tokysiu. Ir čia nėra kažkokio emocinio, kažkokio. Tačiau aš važiuoju ant kelio, aš bandžiu, kas čia ką tik apskritai įvyko. Apie ką čia šitą nesąmonę buvo. Būtent, nes kitaip negu nesąmonę nepavadinsi. Ir tai buvo toks aiškus, bet toks rami būsena suvokimas, kad viskas, ką tik kažkas pasibaigė, o kas bus dar neaišku. Ir tai buvo natūraliai. Ir darbas pasikeitė, aišku. Po truputėlį, aš supratau, kad aš turiu įsijaukinti, aš ramiai, tu turiu visiems pristatyti tą faktą, bet kad tai neišvengiamai vyks. Tai suprantu, kad iš šono tai gali atrodyti kažkaip komiškai taip toliau, bet tai vedė. Kai aš buvau tam atvira, tu pajunti, tau duota pajausti, o kaip tu su to susitvarkysi, aptijuvos, nežinai. Ir reikia pereiti per tos etapus. Tai nebūna lengva, tai nebūna patogu, bet ką, kuo ramiau, jeigu išeina, tuo ne visą laiką tą ramiai, aišku, išeina padaryti. Bet tai mane paruošė etapui susitikimui su mano dabartiniu žmogum, su kurio mes kai susitikom, tai mano protas sakė, kad ne, Skaistė, dabar tu iš vis pabūkit, ta prasme, apskritai čia, persidėliok, nes va čia darbai, čia viskas. O aš einu ir man vidinis balsas labai aiškiai sako, nedaryk klaidos. Ir aš prieinu prie jo ir nes kalbino, kvietė. Ir sakau, gerai, susitinkam prie užupio, ant užupio tiltelio. Ir aš prieinu ir man toks aiškus tas nedaryk klaidos. Aš jį pasižiūrėjau, sakau, dabar turbūt juokingai nuskambės, bet aš tai atėjau su tam kaip ir atsisveikinti, pasakyti, kad bent jau dabar mes tikrai bendrauti negalim. Bet sakau, labai aiškus vidinis mano balsas, sakau, nedaryk klaidos. Tai nežinau, ką čia dabar. Jis pasako, tai einam gert arbatos. Va taip. Irgi, bet jisai nepažiūrėjo tada taip kažkokį keistą dalyką, nepasakė, ką tu čia sugalvoji dabar, kas čia per vizijos į ateitį. O kai susitikome, supratom, kad mūsų pajutimas buvo iš čia. Labai toks, aišku, ir aš pirmą kartą. Ir jis toks labai ramus. Kažkas nėra traukos, kažkokio tokio, žinai, momento, kur žinai, kažkas, ne. Bet aš jau man buvo labai stiprus vidinis balsas, nedaryk klaidos, pasakydama, kad nebendraukim panašiai, neproto šito vieto yra. Ir tai buvo labai ramus toks pajutimas, labai stiprus. Ir aš prisimenu nuo pat pirmų sutikimų to žmogus balsą, jo kvapą, tokį ramų. Balsas kažkas tokio buvo magiška. Toks labai ramus, labai tvirtas, labai toks vyriškas. Man jis yra toks. Aš suprantu, kad daugam jis gali nuskambėti, bet man jisai buvo savas. Ir aš ką sakydavau, aš to žmogaus neskaitau, nenuskaitau. Tai buvo turbūt vienas pirmas žmonių, kur aš anksčiau pusiau taip jokiais sakydavau, aš nuskaitau žmonės, nuspėdu. Bet tai vėl per tam tikrą tokį paviršutiniškumą. O šito žmogaus aš neskaičiau. Ir man net nebuvo stimulo tą daryti, aš nejutau, kad man reikia tą daryti. Gal anksčiau būdavo atrodo, kad ne va tai iš savisaugos kažkokios, ar kad kiti dalykai, kažkokios traukos, kai veikia, tai prasideda tokie truputėlį kaip nori žaidimai, ir ne, žmogum. O čia buvo tiesiog toks. Dabar grįžkim šiek tiek prie sesijų. Tai tarkim, kadangi vis tiek sesijose tu skaitai žmonių raktus, informaciją visą surenki ir pasakoji, kiek tau per save reikia perleisti tos informacijos, kurią tu pamatai lape ir ar tau lengva ją pasakyti kitam, nes manau, tu ten visko pamatai. Labai geras klausimas, iš tikrųjų nuostabus. Ten yra kažkokia fantastika, bet kaip sakau, matyt kaip informacija, kaip tu sakėjai per susitikimą pirmą. Žodis nežvirblis. Kiekvienas žodis jisai turi kažkokį, tai gali pavadinti kodą, gali kažką, tai, bet jis yra gyvas, jis tartum patampa. Tai va tie raktai, kažkokie, matytum, stiprus žodžiai, stiprus dalykai, jie tarytum įgyja gyvybės, kai tu jas pradedi mąstyti. Ir mes dažnai apie tai šnekam su žmonėm, kurie irgi neatsitiktinai ateina į sesijas.
Būna įdomių dalykų, kad aš jau išvakarėse pajuntu kažkokį, pamatau ir suprantu, kad tai yra apie tą žmogų ir kad mes šnekėsime apie tai. Ir aš nesimokau raktų mintinai, aš kiekvieną kartą persiskaitau, dar kartą pasižymiu, dėl to, kad visai skirtingi dalykai, kai juos skaitai, per tave praeina dalykas, jūs suprantate, kad šitai yra svarbu, šitai yra svarbu, šitai yra svarbu. Nes jeigu genų raktai, apskritai metodai, aš beveik visiems pasakyčiau, jeigu jums įdomu, darykite patys ir studijuokit patys. Bet jeigu kalbam apie kažkokį tai, pavadinkį vedliu to momentiniu, arba žmogum, su kuriuo taip start, dėl to, kad tu jauti, kad tu nori su to žmogum pabūti tame ir tada per tą, kaip sakai, lauką atsirakina kiti dalykai. Jūsų pokalbis įsivyksta taip, o ne kitaip. Tai jau ir aš nedarau kiekvieną dieną, todėl, kad tu iš tikrųjų tarytum pabūni su to žmogum jo lauke. Kitaip to neįvardinsi, atrodo. Ir tu matai dalykus, aiškiai suprantu, čia yra ne apie mane, čia apie tai. Ir mes param kalbėti ir jo, ką tik šiandien tai vyko. Sakau, kaip įdomu, žinai, vyksta, tai yra. Bet aš manau, kad tai yra vėlgi ne kažkokia čia magija. Mes tiesiog pradedam pajusti ir patirti pasaulį kitaip, kaip tą gyvą plazmą, kurioje yra mintis, minčių formos. Ir dažnai tikrai, mes sėdim su žmogum ir sakau, žodis sako, aš ką tik dabar taip galvoju. Ir man dažnai, kai žmogus yra atviras, tu nuskaitai jau truputėlį lauką, nes jis tave įsileidžia. Ir jūs esate tartum ant vienos bangos ir vyksta tas vadinamasis, kaip susijungimas. Niekada to negalima daryti, jeigu žmogus nenori, to nereikia ir taip toliau. Bet aš kažkaip ir neveikiu taip, nemanau, kad man taip ir pavyktų, ir aš neturiu visiškai tokių intencijų. Tai savo esu taip prieš pradedant šitą veikimą, ar ne, nes pajutau, kad man kažkaip patinka. Aš esu labai aiškius principus susidėliojus. Ir reikėjo. Ir aišku, tie principai darė Kuo tu daugiau pajauti, tuo daugiau atsakomybės pradedi jausti. Ir visą laiką reikia, ar tokiuose, ar kitokiuose savęs pažinimo žmoguje, reikia pirmiausia žinoti, kad jis yra pagrindinis lakmuso popierėlis. Ir jis yra pagrindinis savo paties informacijos šaltinis. Nebus niekada nei kažkokio mokytojo, kuris už jį būtų didesnis, stipresnis. Nebus žmogaus, kuris jam turi arba gali pasakyti, kaip turi būti ar ne. Absoliučiai ne, niekada. Tau gali būti momentinis patarėjas, jeigu tu jauti, kad jisai gali to padėti. Bet tu esi pats mokytojas, tu save atvedi, tu save išvesi. Kitka yra patirtis, per kurias tu irgi pats vedi. Taip yra. Ar lengvai žmonės priima tai, ką išgirsta? Bent jau man, aš tikrai su įvairiausiais žmonėm dabar, nuostabiais, bet jie visi labai labai stiprus. Ir iš pradžių sakyčiau, wow, net nebūčiau pagalvos, kad tie žmonėm ir apskritai įdomu, ar tai eina. Taip. O kaip galvoju, kodėl žmonės iš vis pradeda šitų klausimų ieškoti? Atrodo, Dieve, tiek visko daug yra, tiek informacijos internete, jau nepaslaptis, kad vaikščioti pas psichoterapeutą, tai čia tiesiog atrodo, visi vaikšto jau, kas čia dar ir nevaikšto tenai, ir toks kažkoks net mados dalykas pasidaręs gal šiek tiek yra, nors taip neturėtų turbūt būti. Ir kodėl žmonės ieško tų atsakymų? Aš manau, kad tai yra natūralus augimas, natūralus evoliucijos dėsnis. Vieni tai labiau tai patiria, kiti dar nelabai įsileidžia, bet tai yra absoliučiai visiems duota. Tiesiog mes matyt pribrendom tam, kad mes jau taip priaugom, kad mes tai galim patirti. Nes žinai, taip kartais atrodo, gyveni, ten susikūri kažkokį savo gerbuvį, ar ne, esi pasirinkęs specialybę, darbą, veiklą, nesvarbu. Ir gyveni, ir ko tau dar gyvenime gali prireikti. Ir čia toks atrodo kapstymasis, ieškojimas, kuris nebūtinai tau gali atnešti ir teigiamų dalykų. Gal kažką išgirs gali, ko ir nenorėtum išgirsti, arba kaip tik bandai save viduje savo kažkur pasislėpti. Vienareikšmiškai. Nuo gyvenimo nepasislėpti, nuo savęs irgi ne, bet tos patirtis yra, kurios tave tartum pastato prieš tą faktą, kad nereikia nuo savęs bėgti ir nereikia nuo savęs slėptis, nes tai, kas tu esi su savo visais minusais ir pliusais, absoliučiai visi turim tiek šešėlių vadinamųjų, tiek dovanų. Dėl dovanų, kaip sakau, mes atėjom čia gyventi su savo dovanom. Bet ta šešėlio tokia zona, bent jau pagal tą žemę, arba ta tokia, ne tik atida, bet tos silpnoji pusė mums duota tam gyvenimo prieskonį pagauti ir iš patirčiai sukaupti. Tavo auksas yra tavo patirtis, va čia vyksta tikro alchemija. O patirtis yra, kai tu pasirenki patirti, tu nebėgi, tu nestagnuoji, nesėdi viename momente, tu pasirenki keisti, tu pasirenki pažiūrėti kitaip. Ir tas vidinis impulsas, jis atsiranda ne šiaip sau, nes žmonės ir veda, tai būtent tas vidinis impulsas. Jeigu nusisukam vieną kartą, antrą, ilgam laikotarpiui, prasideda panikos atakos, prasideda nerimas.
Tai yra vadinamasis atsitraukimas nuo savo vidinio aš, nuo savęs, kai mes išnekam, žinai, yra fizinis, emocinis, mentalinis kūnas, yra ir daugiau tų kūno aš ten neinu, nes tai yra, aš kalbu apie tai, ką pati labiau galiu pajausti, pačiupinti ir kame aš jaučiuosi gerai kalbėdama apie tai. Tai bent jau apie šitus 3 kūnus, emocinį, fizinį ir mentalinį, su jais, juos subalansuotus turėti, tai yra didelis atvirumas pirmiausia savo. Ir tada aš, kai nuo savęs nebėgu, tai aš nebėjau ir paprašyti pagalbos, jeigu reikia iš tos pusės, ne? Viena vertus, tai yra, kaip tu sakai, kaip pagalbos ar neieškojimas, vienokia kito forma, nes kažkoks nerimas kyla, nes tu jauti, kažką nori keisti, nesupranti ką ir bandai, tai gal kažkas padės, gal už mane kažkas kažką gali padaryti, ar ne? Atsiprašau dar, kad pertraukius, arba ne visiems taip sekasi gerai išgirsti save. Tau šiuo atveju pasisekė labai aiškiai. Aš manau, kad ne visiems taip sekasi save girdėti. Aš manau, tai atėjo per skaudžias patirtis, bet ir jos duotos yra tam, kad, žinai, kaip tai sakau, tam tikras patirtis duotos išsigrynint. Pasiruošęs ar ne, žinai, o tik ką dabar atsiremsi. Tai gal štai, aišku, ir charakteris, galbūt, sakykime, suveikia ir taip toliau, bet yra tie dalykai, kur vienišumo jausmas pakankamai galbūt anksti, jisai suformavo, kad išgirs save. Nu, žinai, pabūk savo pats draugas, tam tikrą prasme. Ir tada supranti, kad tai yra ne tik draugas ir stebėtojas, bet ir tavo tas vidinis atramos kažkoks tavo jungtis su savim. Kai tu veiki visaip, kai tu esi visoks, ne tik rankytės, kojytės. Kažkada, kai buvau maža labai, tai aš prisimenu, kai pasižiūrėjau kūnas, kodėl man tokį keistą kūną davė. Tokios mintis buvo? Buvo, kai buvau mažytė labai, man tai buvo labai aišku, kad kažkaip koks keistas kūnas, žinai, duotas. Nu, bet gerai duotas einam toliau. Bandysiu su tuo gyventi. Jo, nes aš labai ilgai buvau nepatenkinta kažkaip savo kūną ir supratau, kad ar čia taip. Bet tai irgi duota anksti labai patir, kad suprastum, kad neprisiriš prie to. Tai irgi perteklinės mintis arba kažkoks sėjimas apie tai irgi. Nu, būdavo tokių keistų patyčių, kažką mąstym ir galvoju, bet čia net netikra, atsitrauk nuo to. Gerai, važiuojam toliau. Nu, kažkokia daug duota patir, bet to pačiu susikalbėti su savim. Ne vartant kompromiso, bet iš tikrųjų paleist tam tikrus dalykus. O kai lengviau yra paleista, dar lengviau gal atsakingai pradėti, nes iš tikrųjų nėra taip, kad tu meti ir pradedi kažką ar lakstai, nes tada niekas nėra nei pradedama tinkamai, nei užbaigiama tinkamai. O kaip tą padaryti, kad nebijotum ir pokyčio, bet ir tinkamus taškus dėlioti. Aš aišku to mokausi, nesakau, kad esu tą padarius, tikrai viską čia labai gerai, jokių būdų ne, bet pastanga buvo iš tikrųjų tą daryti. Tai, o grįžtam prie to. Nerimas, kuris veda prašyti pagalbos, truputėlį išgirsti tave. Tu praplėti sąmonę, įsileidi tas kitas mintis, priimi, išgirsti, kaip Ranakar kalbėjo ir sakai, dėl kritikos savo ir lengva, labai sunku ją priimti, nes veikia psichologiniai apsaugos mechanizmai iš karto. Nes jeigu to neveiktų, nebūtų kaip sako, emocinė inteligencija arba branda, tai yra, kai išmokau kitą išklausyti, esu atsakingas už savo jausmus ir moku labai aiškiai komunikuoti pats. Tai čia tokie daug atrodo, bet iš tikrųjų jie labai daug atskleidžia, kiek tose emociškai brandoje. Ir nėra lengva. Komunikuoti reikia mokytis. Turbūt aš manau, kad to gal pilnai net neišmokstama. Ir atvirai. Nes vienas iš esminių momentų tai yra atvirai. Ir tu gali būti, nes sako apsinuoginęs, tartum kažkokia nepatogi pozicija. O kodėl aš turiu jaustis apsinuoginęs, jeigu aš esu atviras? Aš ir apsirengęs galiu būti atviras. Tarytum taip. Kuo tu esi atviresnis, tuo didesnė tikimybė, kad tu pritrauksi savo žmonės. Tau nereikės būti nepatogiam kolektyve, su nepatogiais žmonėmis tau. Jie su kitais bus patogus, viskas gerai. Tai nėra, kad jie kažkaip negeri žmonės ar kažkokiu būdu ne. Ta tiesiog reikia, žinai, atsakomybę už save priimti ir supras, kad aš taigi sukuriu. Kartu su kitais aš sukuriu ir situacijas, ir variantus. Ir netgi tas toks, jeigu vyksta konfliktinė situacija, jinai netitiko man. Aš joje aš ją sukūriau dalinai. Aš kartugi buvau tame. Tai... O kaip manau, kur yra rizikos to atvirumo? Nes aš tiesiog klausydama tavęs galvoju pagal tai, nes dabar, kaip suprantu, daugiau tai yra žmonės, kurie kreipiasi į tave, tai yra vis tiek žmonės turintys patirtį, kažką užgyvenę, turintys labai daug ir pareigas aukštas ir taip toliau, jie ieško kažkokių atsakymų. Tai dabartinė karta, jinai visko ieško labai nuo anksti.
Ir jie tikrai yra ganėtinai atviresni nei kad mūsų kartos, tarkim, žmonės. O kur yra rizika? Ar tas per didelis atvirumas gali mus kažkur kitur nuvesti? Kai mes nebegalvosim visai apie kitus, tik tik apie save. Nes jeigu mūsų kartai gal truputėlį būdavo rizika, kad mes savo galvojame apie kitus, va, ką kiti pagalvos, kaip kiti pasižiūrės ir save pamirštam, ar ne? Ir dabar žiūrėk, prasisuko ratas, daug metų praeina ir mūsų karto žmonės pradeda ieškoti atsakymų, ar ne? Gal kažkur ne ten pasukau, gal ten kažkokį kelią ne tą pasirinkau. O jaunimas yra atvirkščiai. Jie jau nuo mažų dienų dabar augantis kitaip, jie ieško ir jie yra labai atviri. Aš manau, kad čia keletas temų viename iš tikrųjų. Tikrai keletas labai gilių, labai svarbių temų. Viena vertus, aš labai džiaugiuosi, kad jie yra atviri, nes jau nebesineša tokių paveldėtų žaizdų. Savo galbūt Akmens netempia paskui save. Nu, ir tai yra gerai, vadinasi, jau tėvai padarė kažkokį tai darbą, žinai. Nes mes viena iš tokių didelių dalykų, per ką perlipa, tai yra aukos vaidmuo, kuris yra pasąmoninis, labai dažnai netiesiog, nu jau aš ne. Tai jau yra labai daug. Mes kiekvienas nežemės, bet pas kai kurios yra labai išreikšta. Pas juos yra mažiau, todėl to pas juos yra jau daugiau automatiškai laisvė. Nes kas yra kita pusė aukos vaidmens? Laisvė. Tai jie yra veikia. Ir aš suprantu, kad kitus trigerinės, kurie yra jaučiasi vis dar nelaisvi arba aukoje, jos labai gali būti erzint. Laisvumas kito. Laisvės pasirinkimas, ne va tai neatsakomybė kažko, čia lengvabūdiškumas ir taip toliau. Bet jie gyvena savo gyvenime, jie patiria savo dalykus. Aš nekalbu, kai tai yra jau peržengimo, kito žmogus interesas, skaudinimo ir taip toliau. Arba laisvos valios pažinimas, ne. Tai visais laikais tai buvo ir tai turi būti vienas iš principų. Deja, jis labai dažnai pažeidžiamas, bet kuo mes sąmoningiau suvoksim, kokiai pagarboje tai turi būti, to visiems lengviau nuo to. Bet pirmiausia, tai yra ne tai, kad, žinai, dėmesys labiau į save, nes iš kurios prizmės eidavo pagalbos ieškojimas anksčiau. Tai gal irgi, kad įtikti kitam. Ne tiek aš noriu save pažinti ir sutvarkyti ir pirmį, bet, kad aš ne va tai būčiau patogesnis galbūt kitiem. Dalinai. Iš kitos pusės, aišku, kad aš labiau save pažinčiau, nes aš jau supratau, galbūt aš jūs pakankamai brandoj, kad aš save priimčiau. Ir norėčiau patobulėti, norėčiau geriau, kad būtų. Ir ne, kad tai būtų ne momentinis, o tas ilgas darbas, nes tai yra, čia net ne maratono bėgimas. Čia yra, žinai, kai tu keiti viską mąstyseną, gyvenimo būdą, tai tu save keiti. Iš esmės tu save keiti. Nes jeigu tau kažkas netinka, turi kažkas pasikeisti. Tas pokytis eina iš vidaus vienareikšmiškai. Tai va, o ieškojimas, taip gilinimasis į save, tai yra iš tikrųjų atsakomybės už save prisiėmimas. Nes kai aš žinau savo silpnasias vietas, aš dėl jų nekaltinsiu kito. Vienas dalykas. Taip. Aš pradedu kitaip reaguoti situacijose, nebe taip reaktyviai, o atliepdamas. Kai suprantu, kad manęs tai neturi žaisti, nes kai aš save priimu, aš lengviau priimsiu kitą. Aš ant jo nepyksiu, kad jis yra tiek supykęs. Man bus nepatogu, aš pasakysiu atvirai, kad man nepatogu, kad tu taip nemalonu ir taip toliau ir panašiai. Bet aš nesusikursiu savo, čia, žinai, debesies minčių ir krūvos strategijų, kaip aš tau toj atgal, žinai. Tai čia yra, manau, kad ne vienas tą išgirdęs surezonuos, kaip reaktyvumas viduje iš apsauginio mechanizmo mes reaktyviai reaguojame, mus iškart įsijungia fizinio kūno net apsauga ir, žinai, jautiesi kaip jų kampą įtraukia. Ir mes kiekvienas savo turim kažkokias silpnasias, pavadinkim vietas, ir tai yra normalu, mes ne šiaip juos turim, mes, yra ir paveldėti dalykai, yra mūsų susikurti per patirtis. Taip yra, viskas gerai. Už to slypi kažkoks labai didelis resursas, labai didelio dovana patirtis, kurią tu galėsi kitam perduoti, jam nuo to bus lengviau gyventi. Ir tau, ir kitam. Nes mes visi, aš kažkaip dar mokyklos laikais buvau, mes visi čia atėjom būti tarp žmonių. Žmogus neatėjo dėl savęs, jis atėjo dėl kito žmogaus, atrodo. Tas kitas žmogus irgi dalis yra jo, bet mes visi atėjome vieni dėl kitų. Ir tai nėra, kad čia viena, žinai, prabėgo maratoną ir ta vėliavėlė. Dabar ateina toks laikotarpis, kai tas atotrūkis, tai vieni tarp kitų kaip tik turi būti mažimas, kad ir kaip stengiamės atrodo iš šono čia tais kiršinimais ir taip toliau. Tai man šita tema galbūt nėra įdomi ir aš dėl to ir stengiuosi kažkaip savo kasdieniais darbais arba savo buvimu į tą kitą pusę. O kaip mažinti tą atskirtį? O tai reiškia per atvirumą, per kalbėjimą, kaip anakart sėdėjom per tą sėdėjimą prie laužo, visi pamiršo tą. Palieka tai vaikystėje dar kažką, bet iš esmės tai yra, šiandienos gyvenimo turėtų būti toksai momentas, žinai, kai susibūrė
išminčių, neišminčių visų visuomenė ir priiminėja sprendimus. Na, mes neatsitiknai su tavim prie židinio pokalbius, pabuvimus kartais turime. Taip, Palangoje. Tai šiuolaikinis toks laužas, sakykim. Oi, kaip man patinka. Tikrai ir atveria ir šildo, labai malonu. Tai yra labai daug tikrai to pliuso jaunoji kartoj ir jinai padeda, tiesą sakant, ir vyresniem kartom, truputėlį, kuriam kaip tik to laisvės. Išlaisvėti. Nes tas laisvumas jis tada tvyro ore ir tu jį pasigauni ir jeigu jis jam pasiruošęs, jis tave pradeda sudygti ir aukti, žinai, labai gražiai. Gražesni santykiai, atviresni tikrai darosi. Tikrai. Ir tiesiog, aš patogiau savo, kaip tu sakai, tose galiuose, aš gerokai patogiau šiandieną jaučiuosi, negu kad aš būčiau kad nors pasakius kažką. Nes man tai būdavo kaip, tai yra dalis manęs, bet apie tai ne tai, kad kalbame, bet tai nebūtinai tai žmonėms įdomu ar tai reikalinga. Kiekvienas savo kažką turi, jeigu ateis paklausti, ateidavo tikrai paklausdavo. Tikrai, aš kiek gyvenime prisimenu, mano visi pokalbiai sengdavo būti gilus. Man labai patikdavo su draugais kalbėtis ir ne tik su draugais būdavo, ir tos veiklos, ar tam pačiam Rotary mes kaip būdavom, aiškiai pajusdavau, kodėl aš ten esu, ką aš ten turiu padaryti ir kada aš turiu išeiti. Ir net kad ir kiek ten, sakykime, būna, tai aš pajutau, mano etapas yra konkretus, aš nežinau, kodėl stoviu, bet va toks ir viskas. Toliau aš einu ir kažką kitą darau. Ir man per daug net neprisirišant, nedarant, bet supranti, kodėl tam tikram gyvenimo momente jis turėjo būti toks. Reikia nebijoti gal keistis. Jeigu vieną etapą darai kažkokias vienas veiklas ar darbus, etapas baigėsi ir tada eini prie kito. Man toks eina, įsileis daugiau savęs. Vat, su kiekviena, kaip tu sakai, kažkaip skirtingos veiklos. Tiesiog leidau įsileis daugiau savęs į save, per save, taip, kad daugiau pasireišti. Ir jaučiu, kad dar bus kažkokių tai dalykų, kurie plėsi ne tai, kad aš kažką radikaliai, ne, nes yra kažkokia linija, per kurią tu veiki. Bet tiesiog aš jaučiuosi drąsiau ir atviriau, įsileisdama daugiau savęs į save ir leisdama per save tam pasireikšti. Bendravime su kitais, per tą pačią veiklą. Niekada nebūčiau pagalvojęs, kad galima veikla, tai kas man iš tikrųjų labai patinka, tiesiog pokalbis, tas pajutiminis ir kiek jisai atneša, kiek žmonėm taip tapo priimtina ir kiek jis atneša, dabar pasakys, gal mane įsako, gerumo, šviesos. Gavau daug tokių labai gražių pasveikinimų, tipo, galvoju, kai geriau kito žmogaus atrodo lūpomis, ateina tas įvertinimas arba pasakymas, jis nuskamba labiau kaip faktas, ne? Tada savo pačiam, kažkoks toksai. Tai va, kaip man labai gera tave matyti, visada būdavo šventės ir galvoju, kaip pasisekė šitą šventį, kad turi tave. Tai aš pajutau kažkokį tokį jausmą, kai gavau iš tų žmonių, su kuriais turėjom sesijas, gimtadienio sveikinimus. Aš tu noriu padėkoti šiandien už atvirumą. Gal kaip niekad, pirmą kartą taip, žinai, ne tik tarp mūsų dviejų, bet turbūt kažkas ir kitas paklausys mūsų. Tai labai ačiū, kad taip atvirai daug ką papasakojai. Ir aš manau, kad dar laukia daug temų mūsų pabuvimuose.